šito pranešimo užsikrėsti nukentėjusius. Čia nieko nėra. Gerbėmėjai, pradėsime spaudos konferenciją dėl renginio vyksiančio Seime etninė kultūra ir etnografinių regionų metais. Etninė kultūra etnografinių regionų metais. Dalyvauja etninės kultūros tarybos pirmininkas Virginijus Nuecys, profesorė Daiva Vyčianinė, muzikos ir teatro akademijos, etnomuzikologijos katedros vedėja, etnokosmologas, muziejininkas, Alkos LT tinklalapio redaktorius, etninės kultūros globos tarybos narys Jonas Vaiškūnas ir regionų kultūros ministerijos regionų skyrios vedėja Irena Saliukaitė. Na ir aš, Seimo narys Algirdas Patackas. Trumpą tokį įžanginį žodį galim čia pasakyti, nors netikiu, kad tarp kultūros ir pinigų, tarp kultūros ir valdžios dėmesio yra tiesioginė proporcija, tačiau vis tik tuos metus reikia išnaudoti tą valdžios dėmesį ir matyčiau tokius gal tris svarbiausius tikslus, kuriuos turėtume nuveikti kitais metais. Tai stiprinti aplamai etninės kultūros šaknis, nes turime problemų su mūsų savimonė, konkrečiai su emigracija, ir etninė kultūra yra viena iš pačių giliausių ir tvariausių šaknų, kurie sulaiko žmonės Lietuvoje. Visos kitos yra galbūt netokios svarbios. Dabar antrasis tokia užduotis būtų išryškinti skirtumus tarp etnografinių regionų, kurie iš ties yra labai įdomus, jie gana dideli, ypač ką pabrėžė kalbininkai, kad, sakykime, atskiros Lietuvos tarmės, tarp jų yra didesni skirtumai kalboje pačioje, negu kad, pavyzdžiui, atskirų slavų kalbų. Tai tokia yra ne visai gana įdomus faktas ir todėl tie skirtumai turi būti puoselėjami, išryškinti, permastyti. Na ir trečias, galbūt svarbiausias punktas būtų apskritai permastymas etninės kultūros prasmės ir ateities, nes laikai yra tokie, kad aišku, dainų šventės yra gerai, duokim garo yra gerai, bet reiškia, tai mūsų neišgelbės, reiškia, Lietuvoje vis didėja skirtumas tarp kaimo ir miesto gyventojų daugėja, kaimo gyventojų mažėja, ir jeigu mes nesuteiksim naujo impulso etninėje kultūrai, jį virs muziejum, reiškia, ne kažko tai negyvų. Taip kad yra ką veikti, pradėsime konferenciją, gal kaip nors šitaip iš dešinės, sakykim. Sveiki, gerbiami etninės kultūros puoselėtojai, žiniasklaidos atstovai, visi besidomintys. Tikrai džiugu galiu kaip pasidžiaugti visų etninės kultūros puoselėtojų vardu, kad prasideda, kaip sakant, ne finišuoja, tiesiog prasideda etninės galvos regiono etninės kultūros, reiškia, regionų metų renginiai. Ir mes norėjom pasidalinti, kas iki šios dienos yra nuveikta, kas laukia dar mus kitais metais. Ir jeigu taip keletą žodžių pasakyti, mes turim jau nemažą tokią atspirtį. 2013 metais buvo skelbti tarmių metai ir nors irgi kaip ir finansavimo atskirom sritim nebuvo, reiškia, skirta, bet visuomenė, reiškia, žmonės, reiškia, labai aktyviai
dalyvavo ir tikrai gal pradžioje buvo skeptikų, bet pabaiga, reiškia, šitam termių metams baigiantis buvo gana labai palankiai vertinama. Ir čia mums labai ta patirtis praverčia, juolab, kad regionai, reiškia, regionai susideda būtent etninės kultūros, reiškia, aspektų, reiškia, iš 9 tokių sudėtinių dalių, kurių viena yra termės. Tautosaka, etnomuzikologija, reiškia tautinis drabužis, etno architektūra, papročiai, amatai. Tai vat šitie daugialypiai dalykai, jie, reiškia, praturtins ir suteikia galimybės vėlgi organizatoriams kitais metais, reiškia, planuojančiam savo renginius ar priemonės, didesnės galimybės. Noriu padėkoti iš regionų savivaldybių atstovams, būtent etninės kultūros, kurie teikia siūlymus tiek valstybiniai programai, tiek vėliau, reiškia, pildant, reiškia, su viltim, kad, reiškia, atsiras finansavimas, kur teikia atskirai Seimo nariai. Bet šiuo atveju mūsų, kaip sakant, geopolitiniai situacijai galbūt irgi viena iš priežasčių, kad nebuvo atskirai skirta, nu, tiesa yra, čia vat, atskiri fondai, čia galbūt gerbima ponia Irena galės pasidalinti, akcentuoti, kas dar galima. Tai vat, reiškia, čia yra pagrindas, o vėlgi du sandai tokie mūsų šios dienos nuo 10 prasidedančios mokslinės konferencijos, tai yra, reiškia, būtent ta tyriminė bazė, teorinė ir antra dalis, būtent ūkdymas, tai yra vienas iš tokių pamatinių dalykų, ką ir gerbiamas Seimo narys minėjo, ir apie tai gal plačiau galės gerbiama profesorė Daiva Vyčinienė. Gal tiek trumpai. Pratesdama iki šiol pasisakysius, aš kaip tik ir norėjau atkreipti dėmesį, kad man atrodo aktualiausia šiuo metu būtų permastyti, kaip sakė gerbiamas Algirdas, etninės kultūros prasmes ir ateities viziją, ateities planus. Ir savaime aišku, kad tai labiausiai ir yra susiję su jaunosios kartos ugdymu, su visom ugdymo grandimis. Na, kadangi aš atstovauju Lietuvos akademiją, Lietuvos muzikos ir teatro akademiją, etnomuzikologijos katedrą, tai aišku, man labiausiai matyti visas etnomuzikologų ugdymo problemas. Kaip mes dabar nebeturime jokių parengiamųjų grandžių regionuose ir Vilniui. Kita vertus, kaip tokių specialistų trūksta, ypač regionuose. Mūsų kai kurie absolventai randa puikiausias galimybės kleistis įvairiuose Lietuvos miestuose ir jų visur tikrai labai trūksta. Gerbiamas Algirdas atkreipė dėmesį, kad į etninę kultūrą yra tokie keli požiūriai, liktai vienas yra muziejinis, kad tai yra niekam nereikalinga jau pasenusi vertybė, tai verta užmiršti jau, tai yra tiesiog muziejiniai dalykai, kurie nebeprikeliami, nes mūsų gyvenimas sparčiai kinta. Kitas požiūris yra, kad tai viso labo pramoginė dalis. Užtat etninė muzika, etniniai šokiai, dainos neretai skamba tik tai pramoginėse laidose, kad ir čia paminėtoje Duokim garo ar kitose kažkokiose dar pigesnėse televizijos ir radio laidose. Kartais etno kultūros kažkokios tai emblemos, ornamentai atsiranda neįtikėtinose situacijose, neįtikėtinose vietose. Ir kartais stebint televizijos laidas, klausantis kai kurių radio laidų arba dalyvaujant kai kuriuose renginiuose, Lietuvos regionuose netgi pasidaro gėda, kad tu esi tos etninės kultūros stovykloje, kad tu esi tos pačios etninės kultūros puoselėtojas. Tai yra dėl to, kad į tą etninę kultūrą žiūrima kaip į tokį labai kartais suvenyrinį dalyką ir vartojama visiškai ne taip, kaip turėtų būti. Taigi labai labai svarbu puoselėti tą giluminę sampratą, kas tai yra, kas tai etninė kultūra ir kaip mes turime šiuolaikinėje kultūroje įsivaizduoti, pateikti ir perteikti jaunajai kartai. Tai tiek trumpai. Labas rytas. Taigi pradedame, baigdami 2014-osius,
pasitikti 2015 etnografinių regionų metus. Visus metus turėjome pasirengti po tarmių metų, kurių reikšmė ir čia jau ne vieno kalbėjusio buvo paminėta, o ir visi dar atsimename, kaip iš tikrųjų nuvilnijo smagiai, čia smagiai galbūt tas nebūtent nepramoginė pusė pabrėžiantis dalykas turėtų būti, o tiek, kiek išjudino, kiek parodė, kiek pažadino miestuose gyvenančių išeivių iš savo etnografinio regiono, su savo gimtaja tarme, truputį primirštą, priblėsusią, bet kaip visą tai buvo pakelta per tuos metus. Ir pakelta ne tam kartui, o manau, kad iš tiesų tas judėjimas prasidėjęs 2012 metais išliko. Ir per šitos metus galėjome apgalvoti, ką daryti toliau, kai dabar jau ne apie tarmes, o apskritai apie visuminę etninę kultūrą turėtumėm pagalvoti. Viskas, kas čia pasakyta, yra iš tikrųjų teisinga, nes situacija apskritai pasikeitė. Jeigu 20 amžiaus dar per vidurį kaimą turėjome, tai šiandien iš tikrųjų galime pasakyti ir skaičiais. Kaime negyvena milijono žmonių. Jeigu šiandien 3 milijonų neskaičiuoja statistika Lietuvos gyventojų, tai jų 2/3 gyvena miestuose. Vadinasi, išėję iš savo tradicinės aplinkos, šiandien jau vaikus auginantys miestuose iš esmės keičia situaciją ir kitokia kalba reikia kalbėti su tais vaikais, kurie auga ant grindinio. Nors mūsų šaknis, mūsų pamatus kultūros iš tiesų šiandien turėtų suvokti tiek kaime, tiek mieste gyvenantys žmonės, o mokyklose be abejonės tai yra labai svarbu. Dar viduryje šių metų Lietuvos Respublikos vyriausybė patvirtino veiksmų planą mūsų etnografinių regionų metams. Planas neapima visos įvairovės, iš tikrųjų ir globos tarybos surinkta pasiūlymai iš savivaldybių, iš visų kraštų, rodo, kad jau pagalvojo kiekviena savivaldybė, kiekvienas etnografinis regionas pagalvojo, ką darys per 15 metus. Tuo tarpu vyriausybės patvirtintas veiksmų planas yra toks apibendrintas ir nurodantis kryptis, kuriomis galėtų atsirasti ne tik tai tokie nušurmuliuojantys kultūriniai renginiai, kurių turime gausiai skelbiam metus ar neskelbiam, iš tiesų jų daug vyksta kasmet, bet orientuojantis truputėlį pagalvoti apie išliekamąją vertę turinčius dalykus. Pritardama tam, kad negalime žiūrėti etninę kultūrą kaip į muziejinę vertybę, visgi ir programoje, ir visoje mūsų etninės kultūros politikoje tris tokius uždavinius fiksuojame. Pirmiausia, išsaugoti tai, ką turime, nes tai, kas sukaupta šiandieną, yra ta vertybė, kurios jau niekas nepakartotų, jeigu iš naujo ją praradę, bandytumėm surinkti. Ir kas saugoma Lietuvių literatūros ir tautosakos institute, apskritai yra nacionalinė mūsų vertybė, kuri iš tikrųjų yra unikalus rankraštynas, unikalus dalykas, apie kurios išsaugojimą dar turėsime kalbėti ne tik tai 15 metais, bet ir rasti būdus, kaip išsaugoti šitą turtą, unikalų turtą, kurio galime didžiuotis visame pasaulyje. Trečia pagal dydį savo rankraštyną Europoje. Muziejose sukauptos materialiosios etninės kultūros vertybės, lygiai taip pat šiandieną jų jau nerastumėm daugumos. Taigi išsaugoti tai, ką turime sukaupę, kaip ir tarmių įrašus Lietuvių kalbos institute, visuose nevyriausybinių organizacijų archyvuose, mokslo institucijose, iš tikrųjų yra didelis rimtas uždavinys, reikalaujantis ne tik gražių žodžių, bet ir žinoma lėšų. Labai neatskiriamas uždavinys yra sklaida to, kas surinkta, kad netaptų tik tai muziejinėm vertybėm, kaip šiandieną padaryti šitos reiškinius gyvus, kaip juos atvesti vėl, kaip supažindinti ir kaip žiūrėti į mūsų tradicinę kultūrą, ne tik kaip į muziejinę vertybę. Ir žinoma, moksliniai tyrinėjimai, be kurių niekur negalime žengti, jie yra pabrėžti, išskirti į atskirą dalį, netgi etnografinių regionų problematikoje šiandien tikrai trūksta tyrimų, mokslinių tyrimų ir pasireikšti turės ir mūsų netokios jau gausios etninės kultūros mokslo gretos, bet iš tiesų pasakyti yra apie ką. Specialių pinigų nebuvo, nes juos turbūt vyriausybė, aš čia dabar negaliu atsakinėti už vyriausybės
požiūrį, kodėl taip yra, bet iš tikrųjų sudėtinga būtų finansuoti, kai metai skelbiami ne tik etnografinių regionų, kiti metai bus ir Oginskio metai, kiti metai bus ir Orios senatvės ir turi bent 5 pavadinimus šiandieną jau ir visi jie turi savo veiksmų programas. Tai be abejo išskirti specialias lėšas būtų galbūt ir problemiška dar netokiai tvirtai mūsų valstybei, bet kultūros tarybos administruojamame kultūros fonde, etninės kultūros srityje, yra išskirta prioritetas etnografinių regionų metų renginiai ir įvairios priemonės. Kadangi laiko pasiruošti iš tikrųjų buvo ir visi turėjo laiko pagalvoti, kokius svarbiausius, žinoma, savo renginius, priemonės, kokius pateikti valstybės finansavimui gauti, aš tikiuosi, kad pirmieji projektai jau surinkti ir vertinami taryboje, tikiuosi, kad ten pakliuvo brandus projektai, kurie paliks ir mums ir konkrečius rezultatus. Na, o šiandien jau turime etnografinių regionų metų ženklą. Jis gali būti vertinamas visaip, bet mes norėjome ir tarmių metų, ir etnografinių regionų metų ženklus kūrė jauni žmonės. Jauni žmonės šiandieną mato ir tradicinius dalykus kitaip. Ta rodo jų įvairi raiška ir šventės, ir festivaliuose, ir renginiuose. Ir čia kūrė dalės akademijos dizaino katedros studentai. Viltė Žumbakytė yra konkreti autorė šito regioninio meto, kurioje iš savo ženklę mato Lietuvą, mato jos architektūrą, mato jos audinius, kurių po truputėlį sudėjo į ženklą, vadovaudamasi žinoma to, ko jos moko, koks turi būti ženklas. Taigi turime šiandien tą ženklą, galime jį vertinti visai, bet mano galva džiaugiamės, kad ateina ir dalyvauja jauni žmonės. Beje, šitas visas kursas labai galvojo kurdamas. Tai pirmai pradžiai tiek. Labadiena, aš esu etninės kultūros globos tarybos narys jau ne pirmus metus ir iš ties regionai mūsų dėmesio centre etninės kultūros globos tarybos nuolat buvo. Galima sakyti, etninės kultūros globos tarybos veiklos vaisius yra etnografinių regionų suformavimas, išgryninimas ir pastangos juos įteisinti ne tik kaip etnokultūrinius regionus, tačiau ir kaip būsimo mūsų naujo valstybės teritorinio administracinio suskirstimo vienetus, kad Lietuva susidarytų iš lastelių ne kažkokių biurokratinių apskričių, kurios merdėje miršta, taip ir nemirė, taip ir nesuprantu jos gyvos ar ne, tačiau iš gyvų etnografinių regionų, kurie pagristi iš tikrųjų yra istorija. Ir priminsiu etnografinio regiono apibrėžimą žurnalistam. Tai istoriškai susiformavusi teritorijos dalis, kurioje išlaikyta savita tarmė, tradicijos ir papročiai integruotas baltų genčių palikimas. Netgi baltų genčių palikimas reiškia tai, kas tuo žmonės, kurie ten gyvena, tai, ką jie valgo, vartoja, kaip jie masto, jungia su visa istorinė tauta. Šaknis, tai ir šaknis. Jeigu mes dabar džiaugiamės naujais gražiais vaisiais ant mūsų Europos Sąjungos medžio šakų, tai atsiminkime, ir geopolitiniam šitam kontekste jau aišku, kad tos šakos gali nudžiūti, bet kada gali tie vaisiai pasikeisti, jei mes nepuoselėsim šaknų. Ir tie, kurie sako, jog etnografija, jog etninė kultūra yra muziejinė vertybė, jie ne tik kalba, jie ir bando tai padaryti. Aš atsiprašau, taip kalbėsiu radikaliai, jau trečią kartą bandoma sujungti etninės kultūros globos tarybą su paveldo institucija prie Seimo. Reiškia, norima parodyti, kad etninė kultūra tinka tik muziejui, paveldui. Piliakalnius saugosim, reiškia, nekilnojamas kultūros vertybės ir ta pati komisija siūloma viena, kad jinai saugotų etninę kultūrą. Juk tai yra gyvoji tradicija. Juk etninė kultūra, o ne piliakalniai ir ne kokie nors ten dvarai minimi nacionalinio saugumo pagrindų įstatymė. Nustatyta įstatymė, jog tai yra tautinės savimonės pagrindas. Valstybė privalo užtikrinti lietuvių tautos etninę kultūrą, papročių ir kultūros savitumo išsaugojimą, puoselėti tradicinę šeimą, švietimo sistemą, turi ugdyti tautinį sąmoningumą. Tik tada galėsim jausti saugiai savo valstybėje. Tautinis arba nacionalinis saugumo pagrindų įstatymas, jisai kalba apie tai, kad reikia stiprinti pagrindus, kuriuos saugome. Nes jeigu neturim ką saugoti, jeigu neturime to savitumo, tai kam mums valstybė, kam saugumas? Galime atsiduoti vienai ir kitai išoriniai informaciniai
puolančiai Lietuvai šaliai arba net ir agresyviai realiai. Kas čia žino? Taigi mes turime stiprinti tai ir etninės kultūros globos tarybos užduotis yra iš ties, aš nežinau, kaip pirmininkas Virginijus Jocys pasakys, bet paversti etnografinius regionus mūsų teritorinio administracinio suskirstimo vienetais, kad ten dirbantis valdininkai, ten gyvenantis šios administracinės struktūros nuolat gyventų etnografinių regionų metus. Kad jų visas gyvenimas ir būtų gyvenimas etnografiniuose regionuose ir rūpestis jais. Tada galima didžiuotis bus, kad mes turime Žemaitiją, Aukštaitiją, Dzūkiją, Sūduvą arba Suvalkiją. Ir mažąją Lietuvą. Ir mes žinosime, kas tai per kraštai. Tai ne tik nubrėžtos linijos ant žemėlapių, bet tai mes patys, kurie ten gyvename. Ir aš manau, kad to tikslo mes sieksim ir pasieksime. Ir šitos konferencijos tikslas yra būtent šitą, manau, obalsį iškelti, kad etnografinių regionų metai užsitestų, kad mes visą laiką ir pasiliktume juose jau po 2015-ųjų. Ačiū. Laikas būtų diskusijoms, turime retą progą, kai Seibas dėda galvotrupčiais, o leidžia pakalbėti. Tai išnaudokime tą progą, prašau klausti, bandysim atsakyti, padiskutuoti. Dalia Urbanavičinė, Lietuvoje etninės kultūros draugija. Vat kaip tik dabar buvo užsiminta, kad apskritis ir etnografiniai regionai, tas santykis. Aš norėjau paklausti, koks likimas yra regionų kultūros plėtros programos, kuri turėtų gyvuoti iki 20 metų. Šiemet 14 metais baigėsi vienas etapas, kuri gyvenimo priemonės patvirtintas. Ir iš tikrųjų šitoj programoje, kalbant apie regionų kultūrą, nėra etnografinių regionų. Ten yra būtent kaip apskritis pagrindas. Klausimas man, nes ministerija šitos programos rengėja iš tikrųjų dalį ir nebus jinai etnografinių regionų programa, nes pirmiausia jinai yra padaryta ES lėšoms įsisavinti, kurios šiandieną yra dėja regionuose įsisavinamos per apskritis, kadangi regioninės plėtros tarybos veikia šiandien, būtent tam ir paliktos kaip vienintelis valdantis vienetas šiandieninės apskritis ES lėšų projektams apskaičiuoti, vykdyti ir daryti. Taigi, artimiausių laikotarpį iš tikrųjų jinai regionų plėtros programa netaps etnografinių regionų programa. O kur sekantis etapas, ta prasme, šiemet baigėsi 14 metai, ar yra parengta, tarkim, ir tam įsisavinimui sekančio etapo įgyvendinimo priemonių planas? Priemonių planas jau bus ne tik regioninės programos, investicijos daugiausia bus žinoma, o mūsų minkštieji projektai, kaip žinia, kultūros ministerija valdys investicinius projektus, taigi investicinių projektų planai yra tvirtinami ir daromi, tai yra infrastruktūros ir kultūros ir paveldo tame tarpe objektų. Ateina 360 milijonų paveldo objektams tvarkyti ir 320 kultūros visai bendrai infrastruktūrai litai skaičiuojant. Taigi šitie projektai jau valdomi bus iš tikrųjų per dar įsijungiant ir kitoms ministerijoms, o minkštieji projektai bus per švietimo ministeriją, per socialinės apsaugos ir per kitas aplinkos apsaugos ministeriją, kur galės dalyvauti ir mūsų žmonės. Priemonių planas šiuo metu yra derinamas. Jeigu leisit savo trigrašį įkišti, nu vis tik nereikėtų leisti, kad Briuselis duodamas pinigus dar diktuotų, kaip mes turime su jais elgtis. Čia ministerija būtų. Suprantama, kad administracinės paskirstimas, kai skirstama pagal patogumą administruoti, yra valdininkams parankesnis, sakykime, važiuoju Lietuvą yra perskirta Nemuno viena dalis, vienai pusė kitai, kitoj, tai būtų problemų. Bet aš manyčiau, kad mes esame mes, Briuselis duoda pinigų, labai gerai, ačiū. O kaip mes juos panaudosim, kaip mes tvarkysim, ką mes pirmiau akcentuosim, ar patogumus administracinius, ar etinės vertybės, tai čia turėtų būti mūsų reikalas ir ministerija turėtų ne tik tai, kad į tai atsižvelgti, bet ir už tai, kaip sakant, pakariauti. Esu Juozas Pabrėža iš Šiaulių universiteto, lituanistas, kalbininkas. Ir labai džiaugdamasis, kad 15 metai yra paskelbti regionų metai ir pritardamas Seimo nariu Algirdu Patacku tiems kilniems trim tikslams, norėčiau paklausti, ar nereikėtų į kaip vieną svarbiausių tikslų tais metais įsikelti, tai yra siekti oficialaus
regionų įteisinimu Lietuvoje pagal istorinius, etninius, kultūrinius ir kalbinius tapatumus. Ką truputėlį užsiminė ponas Jonas Vaiškūnas, bet pabrėžiu oficialaus, apie ką mes taip seniai šnekame ir kol kas to nepavyksta mums padaryti. 15 metai paskelbti etnografiniai regionų metais, aš manau, būtų tas postumis pradėti daryti tą ypatingai svarbų darbą Lietuvai. Klausimas, nežinau, gal ir ponui Seimo nariui Algirdui Patackui, gal ir kitiems. Aš pabandysiu gal pradėti atsakyti paskui, jeigu kas nors norėtų. Aš manau, kad, nu, kaip viskas vyksta įstatymų, taip sakant, virtuvė, ateina koks nors impulsas. Impulsas šiuo atveju turėtų būti iš etninės kultūros globos tarybos, iš kultūros ministerijos. Tada jis keliauja į Seimą, pirmiausia, švietimo mokslo kultūros komitetą. Ir tada gaminamas jis yra jau tada kepamas, taip sakant. Nes supraskim patys, kad, reiškia, sakykime, pačioje toj komitete, kur aš dirbu, švietimo mokslo kultūros, ten kai kurių ten jau narių ryšys su kultūra yra, na, vadinkim, švelniai netolimas, reiškia, ne, taip toliau. Taip kad iniciatyva turėtų būti, galbūt, nu, sakyčiau, iš tokių daugiau išmanančių žmonių, o paskui visą tą kitą, kiek liečia tokį brandolį tokių žmonių išmanančių, švietimo kultūros komisiją mes šitą visada palaikysim. Pratesiant mintį, aišku, vat šitie metai 15 yra dėkingi, ta prasme, kad pratestumėm toliau tą diskusiją, nes apie etnografinius regionus. Jau anksčiau, turbūt kiti senos kadencijos ir tą sekantis tą procesą, nuo 2000, man atrodo, ten ir antrų, trečių buvo to šnekos, kaip pasižiūrėt, kaip gyvuoja Latvijos, reiškia, administraciniai kultūriniai regionai, buvom nuvykę lapkričio 20-21, tai vat ir klausėm vieną kito pranešimą ir pastebėjimų. Netitinka, aišku, jie istorinių grinai, bet Latvijai pasirinko variantą, čia bus per konferenciją detaliau šnekama, gerbimo profesoriaus Vyganto Čepliko, pasirinko, reiškia, kaip kad tolygiai tie regionai vystytųsi. Taip ir šiuo atveju, sakysim, irgi ateiti žiūrint, diskutuojant, reikia atsižvelgti, kad, reiškia, kad būtų pozityvus tas reiškia, reiškia, išgrįninimas, arba, kaip sakant, kad nebūtų žala valstybėje, kad būtų tolygiai vystoma kultūra ir kiti dalykai. Dar prie bendrų to problemų, dar pratesiant mintį, kas iš skaudesnių tokių, dar konferencijos metu kalbėsim, tai yra, čia vat geografai iškėlė mintį, reiškia, mūsų ir buvo pagrindų įstatymė, bet kažkaip anktyviau nebuvo šnekama apie vietovardžių, reiškia, likimą. Kaimų gyvenviečių vietovardžių, kurie yra, reiškia, naikinami, o tai čia yra mūsų baltiškas kodas, reiškia, kuris yra duona archeologams, istorikams, kalbininkams. Vienas iš tokių aspektų. Dar kiti dalykai, vėlgi, prie regionų, jeigu kalbant, tai trys regionai, Žemaitija, Dzūkija, Aukštaitija, turi savo heraldinius ženklus, o, reiškia, Mažoji Lietuva ir Sūduva dar kūrė. Tai vėlgi, kuriant to ženklus, jiems irgi gera galimybė apmastyti, kas tas regionas, kas jie patys, kaip jie, reiškia, mato tą kultūrinę seką. Yra dar keletas tokių, reiškia, irgi visuomenės iškeltų, reiškia, klausimų dėl nacionalinio žaidimo, reiškia, lietuviškos ribkos rytinio, kuris yra irgi vienas iš saugotinų dalykų. Pamario žmonės ieško, kaip sakant, vėlgi atranda iš naujo, plėtoja Vėtrungės, reiškia, likimą, ar jisai bus regiono tapatybės ženklas, ar jisai plačiau Lietuvos, reiškia, reprezentacinis ženklas. Tai va. Čia, aišku, yra daug, reiškia, tokių rimtų klausimų, kuriuos teks spręsti.
Norėjau tiesiog kaip replika, kaip buvusi etninės kultūros globos tarybos pirmininkė, kad siūlymus dėl administracinės reformos siejant su etnografiniais regionais mes jau pateikėm 2012 metais. Kaip tik labai buvo išdiskutuota ir regioninėse tarybose, ir su mokslininkais, tas modelis, kurį mes siūlėm, dėja gavom atsakymus reiškia, ir iš Seimo, ir iš ministerijos vidaus reikalų, kad šiuo metu neplanuojama rengti administracinės reformos, gal jau laikas pribrendo per tą laiką. 2012 metai buvo rinkimų metai, jeigu prisimint, jeigu jūs davėt pirmai pusėj, susiformavo naujas Seimas tik tai jau rudenį vėl. Ir beveik žiemą. Taip, kad jeigu jūs teikite, atėjo nauji žmonės ir vėl viskas nusėdo, teikite dar kartą trumpai. Jeigu. Dar truputį prisidėsiu irgi prie to paties klausimo. Man atrodo, kad kaip tik dabar, kadangi yra regionų metai, 15-ieji, tai ir būtų ta proga vėl grįžti prie to klausimo. Aišku, kad tai nebūtų labai, labai paprasta įteisinti ir istorinės, ir etnografinės žemės ir taip toliau. Jo labiau, kad žinom, dabar yra atliekami nauji, visiškai nauji savimonės tyrimai. Čia kaip tik Žilvytis Šaknys apie tai šnekė šiandien, kurie truputėlį prasilenkia su etnomuzikologų, etnografų, archeologų ir kitų tyrinėtojų duomenimis. Ir Žilvyčio Šaknio manimu labai svarbu atsižvelgti ir šio laikinių gyventojų savimonę. Taip kad šituos metus, 15-uosius, galbūt galėtumėm paskirti dar kartą tokiam naujam regiono sampratos išgrininimui, atsižvelgiant į naujausius tyrimus. Ir kartu, kaip sakant, bandant suderinti su administraciniais kažkokiais tai centrais, paliekant pagrindų regioniškumą, o ne administraciškumą. Alko redakcija klausia, ar kultūros ministerija ketina pratęsti etinės kultūros programą. Kiek žinome, kol kas tos programos nėra. Taip, baigėsi 14 metais jos vienas etapas. Ne tik ketina, bet yra sudaryta darbo grupė, kuri rengia programą. Dar pratęsdamas mintį, čia vėlgi, reiškia, nematerialus ir materialus kultūros paveldas, reiškia, jeigu taip populiariai kalbant ir dažnai susitikimuose, kadangi savokas yra panašios, tai žmonės diskutuojant, jie, reiškia, sujungia viską į vieną. Čia kaip jau buvo išnekėta, labai skiriasi vėlgi metodai ir reiškia, tyrimo ir metodai įvardyjimo. Jeigu paprastai, elementariai, aš bandau irgi iškia savo irgi tą iškia kaip pavyzdėlį, yra namas, sakysim, klėtis, iškia, tai yra materialus dalykas, iškia, gali būti technikos paminklas, bet veiksmas, iškia, jeigu ten yra vaidinama, iškia, pirmoji, iškia, pirmas spektaklis ar pirma operetė, ir reiškia, šitoj patalpoje jinai kaip užsipildo, tas ne, reiškia, materialus kūnas užsipildo, reiškia, gyvoja tradicija, jeigu jinai tęsiasi metai iš metų, jeigu tie vaidinimai vyksta tam pačiam pastate. Tai vienu žodžiu, reiškia, pastatas kaip materialioji, reiškia, substancija, o mūsų reiškimasis joje, ar dainavimas, ar vaidinimas, ar visa kita, ar tradiciniai mūsų kasmetiniai susiejimai, tai čia yra jau, kaip sakant, prie nematerialios kultūros. Ir toks dar jaunimui dažnai pavyzdį sakau, reiškia, kaip atskirti, reiškia, nematerialią kultūrą. Tai sakau, žmogus, vat, kaip stovi, taip ir esi, tu nieko neturi. Mūsų protėviai, mūsų seneliai buvo išvežti į Sibirą, jie nieko neturėjo. Turėjo lagaminą gal kartais, bet jie išbuvo savimi. Ir sakau, jeigu šių dienų lietuvis atsidūrės Afrikoje, reiškia, moka vieną kitą dainą ir supranta save esantis, reiškia, kitoks, tai ir yra etninė kultūra. Tai tiek trumpai. Aš norėčiau porą žodžių, galima. Kai klausimas apie etninę kultūrą, tautinę kultūrą svarstomas kokiu nors institucijų lygmenyje, tai tada tai prižiūrima kaip į objektą, reiškia, į saugotiną ir panašiai. Bet dar kartą noriu pabrėžti, kad etninės kultūros globos tarybos
veiklos tikslas ir pats etninės kultūros globos pagrindų įstatymas, jisai pabrėžia būtent etninės kultūros kaip gyvosios tradicijos tą dedamąją, kuri ir daro mūsų tauta, kuri mus daro lietuviais. Jeigu mes šiandien bandytume apčiuopti mokslinėse konferencijose, o kas yra tas tapatybės pagrindas, brandolys, taigi rastumėm, kad tai yra būtent tai, ką mes darome, kaip mes jaučiamės istorinėje perspektyvoje, ar mes tą istoriją žinom ar ne. Tai iš ties, jeigu tik saugosi materialų paveldą, liks kažkokia gyvenanti tauta ant piliakalnių, muziejuose ir panašiai. Bet tai bus ne jų ir ne jie. Tai tikslas yra gyvoji tradicija, jos išsaugojimas ir pavertimas saviraiškos, asmenybės saviraiškos forma. Šalia kosmopolitinių gražių meno instaliacijų ir akcijų visokių nuolat rodyti tą gelminį turinį. Ir žinoma, švietimas čia didelį reikšmę turės turėti ir programoje, regionų metų programoje yra, kad mokyklose būtent, kad kiekvienas moksleivis, kuris ten gyvena Žemaitijoje, Aukštaitijoje, jisai pajustų, kogi šitą vietą savo dvasia skiriasi. Tai tai reikia rodyti, transliuoti, kalbėti apie tai ir manau, kad etnografinių regionų metai gera proga ir aš manau, kad tradicija etnografinių metų ar regionų, ar tarmių, ar kokių kitų gražių etnografiškumo pusių nuolat reikėtų tęsti. Ir kitus 2016 metus taip pat reiktų skelbti etnografinių tam tikrų vertybių metais ir tada mes neužmiršime. Nes tai turime kartoti ne tik jaunimui, bet ir patys savo. Ir savo valdžiai, ir vyriausybei, kad jinai be kita ko, šalia kita ko rastų dėmesio, rastų žodį šitam reikalui. Aš jau nesakau resursų finansinių, nes, pavyzdžiui, šių metų etnografinių regionų metų priemonių planas nepagristas finansiškai. Iš tų pačių asignavimų, kurios turi institucijos. Ir tai gerai. Nes sakoma, kas yra svarbu ir iš tų pačių asignavimų visos veiklos bus kreipiamos į regioniškumą. Tai daug dieve, net nerandant resursų, rasti jėgų, paskelbti obalsį metu šūti prioritetą. Jeigu galima dar dėl tų resursų, faktiškai Lietuvos kultūros taryba konkursą skelbti projektus regiono, etnografinių regionų paraiškoms paskelbė vasarą ir labai labai trumpas buvo laikas. Ne vasarą dar buvo, ar norėjau kaip tik ir paklausti, ar tai jau viskas, ar dar galėtų būti kažkokių tai dar kitų šaukimų. Taryba skelbė tikrai ne vasarą, pratesta buvo iki gruodžio antros dienos paraiškas rinko. Iki gruodžio antros dienos 15 metų finansavimui buvo renkamos paraiškos, nes iš tikrųjų buvo duotos 3 savaitės ir paskui visų teikėjų prašymų buvo pratestas iki gruodžio antros dienos terminas, tai buvo, be to bus antras etapas. Gal tu jau link pabaigos judėsim vieną tokią patarimas, nežinau kaip čia reiktų pavadinti. Yra vienas toks darbas labai konkretus, čia jau buvo užsiminta apie mūsų dingusių kaimų, kurių nebėra bent surinkti pavadimų. Čia kaip tik tiktų regionų žmonėms, reiškia, kaimo nebėra, tačiau pavadinimas bent jau turi išlikti ir netgi galima pagalvoti apie kažkokį tai lentelę ar kokį nors ženklą, kad toje vietoje buvo toks ir toks kaimas. Mes dabar nes paskui tas užsimiršta, kaip nekeista, yra toks leidinys, aš jo naudojuosi dažnai, išleido geografai su labai smulkiu Lietuvos žemėlapiu, kur ten praktiškai beveik visi dar egzistuojantys kaimai yra. Aš nežinau jo tiražo, jis ko gero jau senokai išėjo, čia man jį padovanojo ir to remdamasis, aš pavyzdžiui, ten dažnai naudojuosi, ten kalbėdamas apie tokio vietovardžio kaip Kaunas Kilmė ir panašiai. Tai čia tikrai būtų įkandamas uždavinys, jeigu reiktų kokių nors ten juridinės bazės ar ko, tai jeigu būtų mums toks stumtelėjimas Seimui, mes tai padarytume ir skubiai. Nu ir tai va tokia, gal toks palyginus labai aiškus nedėlis uždavinys, kurį galėtume tikrai šiais metais nuveikti. Tai aš nežinau, mes dar 3 minutės turim, gal dar kas nors, ką nors nori paklausti. Prašau. Čia gal dėl vietovardžių, tikrai mes paskutiniam posėdį svarstėm ir taryba priėmė ir sprendimą.
būtent palaikyti, reiškia, geografo ir tam labai pritarė kalbininkai ir bendrom jėgom mes dar dabar bandom įsiaiškinti, kas už ką atsakingas ir tiesiog kreipsimės ir vidaus reikalų ministeriją ir kitas institucijas, kad kaip juridiškai, kaip šitos vietovardžius apsaugoti, kaip jų reikšmę, reiškia, dar labiau išaiškinti. Ir pabaigai norėčiau, užmiršau vieną dalyką paminėti, jeigu aš neklystu, pataisykit, jeigu, kad Lietuvoje mažėja etnologijos katedrų, bent jau iš Vytauto Didžiojo universiteto atėjo toksai blogas signalas, tai kultūros ministerija turėtų su švietimo ministerijos išsiaiškinti, kame reikalas, kodėl tai daroma, kodėl etnologija keičia antropologiją. Tai yra socialinis mokslas, ne, su etnologija turi labai tokį jau, nu, tik tai foninį ryšį. Tai būtų tiesiog, irgi būtų vienas iš tokių uždavinių. Kodėl tai daroma, aš tai nelabai suprantu, yra žmonių, yra ką veikti. Ir kodėl reiškia, antropologija yra kosmopolitinis dalykas, jis važiuoja, ten turi savo tikslus. Reiškia, ir dabar, reiškia, naikinti katedras, yra specialistų, yra poreikis, yra taip toliau. Tai specialistų poreikis pabėdė. Yra, bet studentai neateina studijuoti. Aš apie tą klausimą truputėlį irgi užsiminsiu savo pranešimą. Tai yra reikalingi jų specialistai, kad sudominti, kad žmonės eitų į tai, kaip ne kokį sausą mokslą padaryti, tokį patraukiantį, tada yra ir studentų. Mes jau turim baigti, ačiū išdėmesį ir prašomės į konferencijų salę. Jeigu kas nežino,